Nesiniai prisijungiu prie Pildyk ir štai kaip vyko mano pirmasis reklamos filmavimas. Gal skauda, bet šiaip fainai buvo žiūri. Taigi mano reklamos apranga buvo labai miniatiūrinis sijonas. Bet viskas gerai, nieko neišgyvenama. Pirmą pamenu atėjau ir nustebau, kaip kaitina ta saulė. Pasirodė, ten ne saulė, ten yra lempa, bet kaitinti tikrai moka. Ir žinokite, realybėje tas Pildyk katinas yra dar gražesnis. Po to man žiauriai pasisekė, kad filmavausi visiškai prie veidrodžio, tad mačiau viską, ką dariau. Ir kaip pasikeitė mano veido išraiška, kai baigėsi kadras. Nu prisifotkinta irgi buvo. Ir tai pertraukos buvo tikrai ilgokos. Filmuosi 11 valandą. Ir man po to laukti į kitą mano kadrą. 7 valandas. Nėra to blogo, kas neišeitų gerą, pasidariau darbus. Gal video kokį padarysiu? Man labai patiko, kad per pertraukėlę vyko fotosesija ten, kur yra filmuojama La Familia. Plius net ir su tokiamis ilgomis pertraukomis man čia nuobodu tikrai nebuvo. Viskas buvo nauja, nematyta, neregėta ir labai tikiuosi, kad toks entuziazmas išliks ir ateityje. Žodžiai, esu be galo laiminga, be galo patenkinta. Dabar žiūriu reklamas, neskipinu. Žiūri smagu. O pirmieji apie Pildyk detalės galite išgirsti mano Instagrame Knyguolis.